Tik profesoriu, mes dabar apie virškinimo trakto ligas. Na, visgi dažniausiai tai skrandžio ir žarnų ligos. Iš skrandžio ligų tai dažniausiai reiškia tas vadinamas reiškia refluksas, atmetimas iš skrandžio turinio atmetimas į stemplę. Tai kadangi tai yra vis tiek reguliuojama tos vadinamos vegetacinės nervų sistemos, arba taip paprastai sakius pilvo nervų sistemos, gali taip, kaip jūs minėjot, ir opos atsirasti, arba skrandžio erozijos. Kitas dar dalykas yra toks labai paplitęs sindromas, tai dirglio žarnos sindromas. Be abejo, jis yra susijęs su nerimu, su depresija. Bet visą to, jeigu yra suvalgomi dideli maisto kiekiai? Nu, tai pirmiausia, nuo ko reikia pradėti, tai nuo kramtimo. Nu, taip yra sena tokia pamoka, kad daugelis ligų išgydoma kramtant kiekvieną kąsnį 33 kartus. Tai jau iš karto rodo, kad daug nesuvalgysi, kad visos virškinimo liaukos bus pasiruošusios tą maistą suvirškinti. Tai pirmas dalykas. Kitas dalykas, aišku, tas reguliarumas. Nes ir kasa, ir skrandžio sultis, jos turi tam tikrą ritmą įsiskyrimą. Ir jeigu taip vat, bėgant kažkur tai kažką užkasti visiškai, tai gali tas maistas pasirodyti kaip pašalinis kūnas. Pirmiausiai labai plinta kepenų suriebėjimas. Ir taip laikoma, kad maždaug 25% suaugusių žmonių turi didesnį ar mažesnį laipsnį kepenų suriebėjimą. Na, žinoma, jeigu jis yra dar netoli pažengęs, jis ten labai daug kam nors blogo nepadaro, bet jeigu jau yra pažengusi kepenų suriebėjimas, tai ypač, sakysim, net ir maža alkoholio dozė, jinai veikia 5 kartus daugiau, negu kad būtų sveikos kepenys. Tai šitą vis tiek visi turi žinoti. Sutrinka virškinimas, kaip sakoma, ir tada bėga į vaistinę, ieško pagalbos ir jūsų nuomonė apie augalinius preparatus. Tai be abejo, yra puikiausių žolinių preparatų, kurio ir mes išrašom ir juos propaguojam. Čia jokios problemos nėra. Malonu, kad domisi žmonės vis labiau ir labiau išbaigtai suvirškint suvalgytą maistą. Tai yra problema didžiulė visame pasaulyje, tame tarpe ir Lietuvoje. Ir kad žarnyne maistas pūna, mes skubam valgyti, dideli kasniai, nespėja fermentai suskaldyti, bakterijos taip pat skaldyti iki amino rūgščių ir tai yra problema. Virškinimo sutrikimai arba dispepsija yra bendrinis terminas, kuriuo apibūdinami tokie simptomai kaip skausmas viršutinėje virškinimo trakto srityje, tai skrandyje, 12-pirštėje žarnoje, skausmas stemplės zonoje, rėmens sėdimas, padidėjęs rūgštingumas, reaugėjimas, rūgšties atpylimas, pykinimas, vėmimas ir viduriavimas. Šie simptomai gali periodiškai pasireikšti dėl padidėjusios skrandžio rūgšties gamybos, skrandžio opos, virusinio ar bakterinio susirgimo, pilvo pūtimo, taip pat rimtesnių priežasčių. Virškinimo sutrikimus taip pat gali sukelti įvairūs nuolat vartojami vaistai. Vaistai ir įvairios medžiagos neigiamai veikiantys virškinimą į traktą, veikiantys skrandį, veikiantys stemplės sfinkterį. Beveik visi vaistai turi neigiamą poveikį skrandžiui. Taip pat rūkimas, aspirinas, riebus maistas, taip pat šokoladas, alkoholis ir be abejo stresai. Mes vaistininkai patarėme, kad pasveikti galima išsiaiškinus simptomų priežastis, koreguojant mitybą. Taip pat patarėme nevartoti kramtomosios gumos, nerūkyti, mažinti kavos, alkoholio vartojimą, mažiau valgyti riebaus, aštraus maisto, saikingai vartoti prieš uždegiminius skausmo malšinančius vaistus. Mes vaistininkai turime įvairiausių priemonių padedančių spręsti virškinimo problemas. Tai valerijonas mažina centrinės nervų sistemos jautrumą, atpalaiduoja lygiuosius raumenis. Pelinas arba kartusis kietis gerina apetitą, skatina skrandžio sulčių, kasos fermentų ir tulžies gamybą. Pipirmėtė ramina nervus, reguliuoja žarnyno mikrofloros veiklą, todėl mažina vidurių pūtimą. Šunvyšnė atpalaiduoja lygiuosius raumenis, slopina padidėjusią virškinamojo trakto liaukų sekreciją. Apie augalus, padedančius sutrikus virškinimui, geriausiai žino fitoterapeutas Juozas Ruolė.
padeda suvirškinti suvalgytą maistą, nes chemoterapijos metu, gerint antibiotikus, prieš uždegiminius vaistus, pavargsta kasa, pavargsta kepenys, kitus darbus dirbdamos ir nepakankamai išskiria fermentų. Nepakankamas kiekis fermentų su apvirškint suvalgytą maistą ir bakterijos tada nesupranta. Ir aplamai bakterijos gavusios neapvirškintą maistą, gerosios lakto ir bifido pabėga, nustumiamos puvimo bakterijų. Reflektoriškai taip pat arba dalyvauja biocheminiuose virškinimo procesuose ir padeda daryti gerus darbus, paruošiant bakterijų mėsą, riebalus, bulves, kopūstus ir taip toliau. Tad tikrai truputį kasą pagerbkit, išleiskit kasą atostogų, gerbiami žiūrovai. Na, Lietuvoje yra pakankamai kvalifikuotų gydytojų, slaugos specialistų, visuomenės sveikatos specialistų, kurie išmano suvalgyto maisto suvirškinimo taisyklės ir kreipkimės į juos, o neužsiimkim savigydą.